Kauno Žalgiris tęsia išvykų maratoną, sezono startas, šiandien lankosi Jonavoje, atsidarė jie sėkmingai Šiauliuose ir Ulanovas nugara, be abejo, čia pranašumas, Venskus slinkosi į pagalbą, sutraukta Jonavos komandos gynyba ir Deividas Sirvydis smeigė iš trijų taškų zonos. Deiva. Jonaviečiai bando greitai pereiti į kitą aikštės pusę. Yra be abejo greita, bėganti komanda, mes tą matėme rungtynėse su Vulfs ir šiandien dar vienas taiklus tolimas metimas. Na, labai moderniai. Taip pat, žaidžia drąsiai, žaidžia iki galo, tiesa šį kartą kiek netiksliai. Perima kamuolį Jonaviečiai ir dabar jau Briutonas smaginasi greitoje etapėje. Čia meto Mičelo. Dar greitai praėjusį sezoną ir tas sunkias rungtynes su Atėnų Panathinaikos, kur Giedraitis tikrai strigo pirmoje pozicijoje, žaisdamas kamuolį, persivarindamas jį. Tačiau po truputį įsibėgėjo. Daug žaidimo su kamuoliu. Geras perdavimas su Menikui, šis kabina kamuolį Biručiui ir kone idėlė Žalgirio ataka. Žalgirio stiliumi Breidi Menikas, tokiose vietose dažnai atsiduria tranzicijoje. Birutis, na čia jau visiškai subirėjo Jonavos komanda. Ir Vilniuje žaidžiant su Vulfs komanda to atsarginių indėlio trūko. Čia dar viena jonaviečių klaida, tačiau susigražina kamuolį aikštės šeimininkai. Lizniukas iš tolėje, 3 taškai. Kokias vaikiškas klaidas daro Breidi Menikas. Tai yra kažkiek nepavyko įsitvirtinti galiausiai turbūt dėl to ribojančio metimo, o čia dėjimas iš viršaus ir tikrai NBA ant suolo buvo mėtomas per lygas, NBA ir G lyga, daug žaidimo laiko, čia du taškai ir pražanga, Aurimas Majauskas. Po savajam atsakymu, Giedraitis Mailagičiui, šis tarp kelių žaidėjų stringa, Žalgirio serbas, bet Edgaras Ulanovas suspėja dar užbaigti pirmąją rungtynių dalį taškai, šiek tiek ir pasisipa, jėgus atlaikyti tokio intensyvumo iš kūniečių. Giedraitis. Lauzaudė atakuoja Smakiuveną, pritraukė Venskų, Laurinas Birutis, ką tokioje situacijoje žaidėjai? Trukti, žaidėjai tikrai labai aukšto lygo, turintis labai solidžias karjeras jau po jo prilipęs prie Zotovo. Čia geras įkirtimas be kamuolio, bet Žalgiris dar visai atrodė, kad sujudėjęs. Žliukas prižiūri Volasą, Planovas, Mičelas. Prigauna, čia dabar Martyna Arlauska puikiai vertina situaciją, metas Mičelas šiek tiek dar du jo taškai. Aišku, rinktis kamuolius prieš Jonavos priekinę liniją, kurioje dabar apskritai tik tai vienas žaidėjas Majauskas. Nėra kažkoks labai jau didelis pasiekimas, kurį galėtų įsirašyti į CV. Jis turi menkiausią progą, yra skatinamas mesti, taip pat skatinamas mesti yra Deividas Sirvydis, kuris atlieka perdavimą. Oi, Sirvydis puikiai skaito situaciją. Žalgiris atvyksta į miestelį visiems. Tai yra visai kitokia diena, bet jau du kartus Jonavoje Žalgiris šiemet lankysis, čia Tyrone Wallace, o taškai su pražanga. Nepavyksta pasižymėti Makiuvenui. Wallace'as, Brady Menekas, gerai, kerta be kamuolio jis ir puikus į krepšį. Brazdeikis. Oi, kaip niekas nepasitinka Igno Brazdeikio čia ir Mantas Šernius. Ačiū 93-72. O toks ir bus. Galutinis rungtynių rezultatas. Žalgiris iškovoja antrąją pergalę Lietuvos krepšinio lygos naujo sezono starte. Jonaviečiai vis dar lieka be pergalių, tačiau kviečiu Jonavos gerbėjų tikrai nenusiminti.